Kiekviena moteris turi jaustis viduje dyvą. Svarbiausia tinkamas partneris šalia. Kaip atrodo milijonierių gyvenimas? Valytojas turim, tvarkytojas. Kuo didesnis namas, tuo vaikai daugiau apšika. Pernai nuo vyro gavai dovanų prabangų Bentley. Aš net nebuvau, kad to Bentley labai norėjau. Aš noriu piligriminės kelionės. Kodėl gražios moteris kažkurio gyvenimo etapu pardavinėja save kaip lėlę? Aš nežinau kito būdo, kaip taip greitai ir taip daug užsidirbti. Ar šiandien po daugelių metų tau negėda prisiminti XXX vakarėlius? Labai taip. Net disgusting galiu pasakyti. Kada vyras sužinojo apie jūsų jaunystės cirkus? Jisai, ką blogiausia, sužinojo apie mane, tai kad narkotikus vartojau. Maždaug vyno butelis į dieną, kokainas būdavo. Visai ištinus, nutinus nuo tų narkotikų, nuo to alkoholio, žinai, vemi ir triedi ir rieki ir ten naktim nemiegi. Patys blogiausi metai mano gyvenime. Dėl kokių priežasčių išdavėte savo vyrą?